Visi iki vieno Lietuvoje žino, kas yra žingsniai. Visi iki vieno Lietuvoje žino, kas yra blogas teisėjavimas. Visi iki vieno Lietuvoje žino, kas yra įspūdingas dėjimas. Dabar visi iki vieno perkantys iki ir ikiukę įgyja galimybę nusipirkti bilietų į Lietuvos rinktinės varžybas Europos krepšinio čempionate. Pirk iki, rink taškus su kortele iki premiją ir stebėk visas Lietuvos rungtynės gyvai. Už krepšinį visi iki vieno. Visi iki vieno Lietuvoje žino. Bilietų skaičius ribotas. Paskubėkite.